Naujų ar apynaujų automobilių vairuotojai neretai dėl korozijos galvos per daug nesuka, juk naujas daiktas yra naujas. Bet kad bėgant laikui automobilis ir toliau išliktų kaip naujas, reikia įdėti pastangų ir pasirūpinti papildomą priežiūrą. Atvariau į antikorozinį centrą du automobilius. Tai yra vienas automobilis Toyota Sienna, eksploatuotas jau 3 metai Lietuvoj. Buvo daromas reguliarus antikorozinis padengimas. Ir kitas automobilis, įsigytas visai neseniai, tai yra Hyundai Terracan, 2006 metų gamybos. Ir per neilgas laikotarpis praėjo, dėl mūsų praėjusio sunkaus laikotarpio, jis iš karto nebuvo, neatkeliavo, dar nespėjo atkeliauti antikorozinį centrą. Ir eksploatuojant mūsų jau žiemos druskingom sąlygom, akivaizdžiai pradėjo lysti rūdžių židiniai. Į antikorozinį centrą atvykęs Kęstutis pasakoja, kad per iš 3 metus iš Jungtinių Amerikos valstijų atvykęs apynaujis automobilis buvo nukentėjęs eismo įvykyje, bet originalių remontų reikalingų detalių tuo metu gauti lengva nebuvo, todėl iš padėties teko suktis pasirenkant tai, ką pavyko rasti, o tai ne visada garantuoja aukščiausią kokybę. Reikėjo keisti kapotą, maliaudėje vadinama tą televizorių radiatoriaus rėmą ir tuo metu originalios detalės buvo sunkiai prieinamos. Ir rinkausi Taivanio gamybos detalę, nors daugelis mane atkalbinėjo, sako, kad tiesiog 2 metai praeis ir Taivanio gamybos detalė surūdys labai greitai. Kadangi neturėjau didelio pasirinkimo, teko imti po viso remonto automobilio, tos detalės buvo iš karto apdorotos kraunant į korozinę dangą. Praėjus 3 metam, sakykim, variklio dangtis, kurį visi sakė, kad jisai surūdys, kad jis nelaikys. Jis kuo puikiausios būklės, mes nematom nei vienos rūdelės ant jo. Vat, lygiai taip pat liaudė vadinamas televizorius, jis laikosi kuo puikiausiai iš vis jokio rūdies židinio. Tačiau kitas Kęstučio automobilis idealia būklė pasigirti negali. Nors dar visai neseniai, bent jau jo kėbulas buvo tiesiog puikus. Dabar praėjus keletui žiemos mėnesių, atsidarius kapotą, mes akivaizdžiai matom, kad ta dalis, kuri visiškai neturėjo jokių požymių, jinai akivaizdžiai yra surūdijusi. Atitinkamai, kaip ir daugelio ne pirmos jaunystės visureikių, rėminė dalis vėlgi kažkiek turi korozijos, tačiau akivaizdžiai po tų keletos mėnesių tenai korozija irgi labai stipriai progresavo. Todėl šis automobilis atvyko į antikorozinį centrą, kad būtų apdorotas antikorozinė danga ir tas rūdijimas būtų sustabdytas. Nors dažniausiai, kaip pagrindinės automobilių rūdijimo priežastys įvardyjamos korozijai palankios lietuviškos gamtinės sąlygos, drėgmė, temperatūrų pokyčiai, natūralus nusidėvėjimas ir ant kelių barstomos druskos, tačiau šiandien kraun specialistai į viską žvelgia iš kitos perspektyvos – antikorozinį automobilio paruošimą gamykloje. Kalbant konkrečiai apie šį antros kartos Hyundai Terracan modelį, norime paminėti tai, kad jis buvo padengtas pačiu paprasčiausiu ir primityviausiu gamykloje būdu. Tai yra šalto cinko technologija, kada automobilio kėbulo ir atskiros konstrukcijos dalis yra tiesiog padengiamos grunto ir cinko mišinio sluoksnio, kuris nesuteikia pilnavertiškos apsaugos nuo korozijos. Pagal mūsų surinktą informaciją mums pavyko sužinoti, kad šis Hyundai modelis šaltojo cinko technologija buvo padengtas tik tai dalinai. Vadinasi, grunto ir cinko mišiniu buvo padengtos tik tai automobilio dugno konstrukcijos dalis, slenkščiai ir automobilio durelio apačia. Tai galėtų padėti atsakyti į klausimą, kodėl taip greitai pradėjo rūdyti automobilio kapotas ir dėl ko šiam automobiliui reikalinga papildoma antikorozinė apsauga. Nepaisant to, kad Terracano korozijos jau nukentėjęs, tačiau dugno, išorės ir vidinių ertmių antikorozinis padengimas rūdijimo procesus stipriai pristabdys. Kol vyksta antikorozinis padengimas Hyundai Terracan, mes turim puikią galimybę apžiūrėti Toyota Sienna automobilio dugną ir pasidžiaugti tuo pačiu, kad automobilis po 3 metų eksploatacijos Lietuvos keliais neturi jokių korozijos židinių, netgi ant važiuoklės dalių, kurios dažniausiai rūdyja jau pirmaisiais metais. Automobilio dugnas yra ganėtinai riebus ir tikrai gerai išsilaikiusi antikorozinė danga, bet šį procesą mes pakartosim dar kartelį, kad paruošti pilnai automobilį ir apsaugoti visapusiškai.
Apibendrinant šios dienos darbus, galima teikti, kad antikorozinio padengimo paslauga ne tik padėjo išsaugoti apynaujo Toyota Sienna automobilio būklę, bet ir padėjo šitam senam 15 metų senumo automobiliui prailginti jo tarnavimo laiką. Kadangi Crown produktas veikia kaip tiesioginis rūdžių konservantas, kuris įsigeria į rūdžių struktūrą ir ženkliai sulėtina tolimesnius korozijos procesus. Vadinasi, ši transporto priemonė esamam ir būsimiems šio automobilio savininkams tarnaus ilgai ir patikimai. Apsilankymas antikorozinėme centre padės išsaugoti puikią naujų ir apynaujų automobilių būklę, o jau korozijos pažeistiems padės prailginti jų tarnavimo laiką. Todėl nepriklausomai nuo esamos automobilio būklės ir amžiaus, apie antikorozinę apsaugą pagalvoti verta.